Kiek pakaktų būti investavus į akcijas, kad galėčiau nedirbti ir gyventi iš investicijų grąžos Lietuvoje? Tai susideda iš dviejų dedamųjų. Pirmoji yra, kiek per mėnesį norite gauti pajamų. Antroji, kokią grąžą generuos jūsų akcijų portfelis. Darykime prielaidą, kad jūs per mėnesį norite uždirbti vidutinį atlyginimą šiuo metu Lietuvoje. Tai yra 1200 eurų atskaičius mokesčius per mėnesį. Taip pat darykime prielaidą, kad jūsų portfelis generuos 10% grąžą per metus. Tai yra atitinka ilgalaikę vidutinę grąžą iš akcijų. Tokiu atveju jūsų portfelis turi siekti apie 170 tūkstančių eurų. Jeigu norite uždirbti 3000 eurų per mėnesį, jūsų portfelis turi siekti 400 tūkstančių eurų. Jeigu norite 5000 uždirbti, jūsų portfelis jau turi siekti 700 tūkstančių eurų.